10 minučių su Rimvydu Valatka. Sveiki, čia Rimvydas Valatka. Pats atostogų metas sako, kad Lietuvoje jau antras mėnuo, kai net darbo dienomis neįmanoma išsinuomoti baidarių. Tie, kurie dabar klausosi žinių radijo, tikriausiai jaučia šiek tiek nuskriausti gal likimo, gal darbdavių, o gal asmeninio pasirinkimo, kad štai tenka dirbti rugpjūtį. Karštis keičia ne tik europiečių, skaitant ir mūsų jumis nuotaikas. Savaitgalį Austrijos policijos kinologai specialiais bateliais apavė savo šunis, kad šie galėtų nesimuistėdami ištverti budėjimą paplūdimio tinklinio turnyre. Niderlanduose per patį atostogų karštį vieno miesto valdžia ėmė skubiai genėti tuopas. Pasirodo, karščių net laiko netuopų šaknis, taigi medžiai gali imti griūti visai be vėjo. Olandai dar uždarė kelis greitkelių ruožus, lydosi asfaltas. Prancūzijoje dėl karščių bangos uždaryti 4 branduoliniai reaktoriai. Tam, kad neužvirtų atominius reaktorius aušinančios upės. Savo atominius reaktorius pristabdė ir Suomija. Priežastis ta pati, nors Suomijos atominė jėgainė aušina Baltijos vanduo, kuris taip pat įkaitęs. Lietuvoje tiesa šiluma kaulų iki pat savaitgalio pernelyg daug nelaužė. Bet penktadienio vakarą nulaužė ir Lietuvą. Tiksliau tą dalį atostogautojų, kurie naudojasi Tele2 mobiliojo ryšių užsienyje. Para, o gal ir daugiau, gal 30 tūkstančių žmonių liko be mobiliojo ryšio. Iškart iškilo daugybė egzistencinių, pasakykime taip, klausimų. Ką veikti restorane valgant su žmona ar drauge? Negi dabar reikės kalbėtis. Gal iš bėdos galima ir pasikalbėti būtų, bet apie ką, jei temų nebegalima pasisemti iš mobiliako. Ką dabar duoti vaikams, kad atstotų ir leistų ilsėtis. Ką veikti gulint pleže. Taigi galima sakyti, kad 30 tūkstančių mūsų brolių ir sesių penktadienio vakarą ištiko siaubinga tragedija ir įtęsiasi iki šeštadienio ryto. O ką darytumėte jūs, jei staiga dabar šią akimirką liktumėte mobiliojo ryšio? Aišku, kad piktumėte ir dėtumėte į šuns dienas verslą, verslininkus, vartytume akis į dangų burbėdami, kiek daug už tą ryšį mokame ir žinoma, bliautume, kur žiūri valdžia. Likę be mobiliojo ryšio lietuviai savaitgalį panašiai ir darė. Piktinosi taip, tarsi jų akise būtų kas nors nužudęs artimą žmogų, o policija tik numojo į tai ranką. Žmonės negali atlikti rezervaciją, užsakinėti bilietų, reikia ieškoti bevėlio interneto arba prašyti žmonių hotspotų, baterijos senka tiesiog kosminių greičių, antrą parą netostogaujame, o krauname telefonus, piktinosi viena dama Delfi LT portalui. Kita dūsavo, kad galima daryti tik emergency call. Trečiai skaudina tai, kad Tele2 spaudos atstovas, atsakydamas į egzistencinį klausimą, kas kaltas, pasakė, kad jis kol kas dar nežino, kas užpylė kavos ant klaviatūros. Pasipiktinusi moteris kalbėjo kažką apie etiką ir pažeminimą. Galima tik užjausti tuos, kuriems iš tiesų penktadienio vakarą užsienį reikėjo rezervuoti bilietus į lėktuvą ar atlikti kitą būtiną veiksmą, be kurio 21 amžiaus antrajame dešimtmetyje mūsų judėjimo laisvė nebegali būti garantuota. Nors ir tokiais atvejais turbūt yra kokia nors išeitis. Nes juk ne karo metas, išeičių yra visada. Į ryšio reikia skubiai, turbūt galima įsigyti vietos operatoriaus kortelę, taip pat turbūt galima naudotis vietiniu Wi-Fi. Bet čia turbūt turime kalbėti ne apie išeitis. Dauguma be ryšio likusių žmonių iš esmės supykdė tai, kad jie liko be savo alter ego, savo antrojo aš, kuriuo dauguma iš mūsų yra tapęs išmanusis telefonas. Atsitik taip su mumis, tikriausiai elgtumėmės taip pat. Kiekvienas būtų griaudėjęs perkūnais ir prakeiksmais ryšio operatoriaus adresu. Kas plaukia iš juodojo mobiliojo penktadienio katastrofos? Pirmiausia, negalima pamiršti, kad net pati moderniausia technika genda ir ges ateityje. Ir kuo ji bus modernesnė, tuo daugiau žmonių vienu metu taps nelaimingais. Antra, tai rodo, kad įgyjame vis didesnę, tiek tiesioginę, tiek ir netiesioginę priklausomybę nuo išmaniojo telefono. Trečia,
esame vis labiau priklausomi nuo kompiuterio snarglio, pakibusio po nosim kur nors tolimoje šalyje ir nežinomame ofise. 30 tūkstančių lietuvių juodas penktadienis kaip tik ir ištiko todėl, kad Tele2 paslaugas teikianti Šveicarijos įmonė Confon techniškai atnaujino sistemą. Atnaujinimo darbai Šveicarijoje smogė ne tik Tele2 grupės, bet ir kitų Europos operatorių klientams. Ketvirta, atrodo, kad kuo daugiau turime gerų technologijų, tuo labiau mūsų nervai tampa pairę. Tai nieko gero nesako apie mus pačius. Užuot technologijų pagalba tobulėja ir tobulinę save, menkėjame. Vis dažniau elgiamės taip, kaip saldainių negavęs vaikas. Tačiau ir viskas yra taip jau blogai. Minčių, žinoma, gali kilti įvairių ir kiekvienam vis kitokių, bet vienas dalykas šioje istorijoje neabejotinai buvo geras. Būtent tai, kaip po juodojo penktadienio reagavo mobiliojo ryšio operatorius. Dauguma žmonių yra įpratę keikti verslą a priori. Tačiau šiuo konkrečiu atveju verslas Tele2 įsikūnėjime užsitikrino ne vieną bonusą, kurį turėtume prisiminti, kai kitą kartą kils noras koneveikti verslą dėl to, kad mūsų nuodaika bloga ar kad pataikėme įsidarbinti pas nevykėlį darbdavį. Tele2 bendrovė paskelbė, kad dėl ryšio sutrikimo nukentėjusiems klientams skirs 1 000 000 eurų. Visi gaus mokėjimo plano mėnesio mokesčio dydžio finansinę kompensaciją, taip pat kompensaciją už tarptinklinio ryšio paslaugas rugpjūčio 1-5 dienomis ir dar 100 GB nemokamų duomenų. Dovanų gaus ne tie, kurie savaitgalį nebuvo užsienyje, bet galėjo nukentėti dėl juodojo penktadienio. O juk galėjo mobiliojo ryšio bendrovė pasakyti, kad tai ne jos kalti. Juolab, kad tai būtų tiesa, kalti buvo šveicarai. Prieš dešimtmetį gal taip atsifutbolindama ir būtų pasakiusi. Vadinasi, verslo standartai Lietuvoje kyla. Jei ne juodasis penktadienis, to tiesiog nebūtume dar žinoję. Banaliai kalbant, o tokie dalykai ir turėtų tapti iki banalybės įprasti, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Galima būtų pasakyti ir daugiau. Visi kiti verslai panašioje situacijoje dabar bus lyginami su Tele2. Ir tai taip pat yra geroji naujiena. O dabar bent jau teoriškai paklauskim savęs, kaip tokiu atveju su savo piliečiais būtų pasielgusi valstybė. Ar valstybė sugebėtų pakilti iki Tele2 standarto? Praėjusį savaitę gera tuo, kad tokiam palyginimui tinkantis atvejus kaip tik pasitaikė. Na, gal ne visai toks pat, bet palyginti galima. Žmogus guodėsi, kad iš valstybinės mokesčių inspekcijos gavo laišką, kuriame jis išvadintas nesąžiningų mokesčių mokėtojų. Priežastis, žmogus padarė klaidą ir liko skolingas valstybei 165 eurus. Galbūt iki šiol manėte, kad esate sąžiningas mokesčių mokėtojas, o jūsų vėlavimas sumokėti mokestinės prievolės yra atsitiktinis. Jeigu nekreipsite dėmesį į šį pranešimą, tai jokio atsitiktinumo čia nėra ir jūs turėtumėte laikyti save nesąžiningų mokesčių mokėtojų. Tiesiai į kaktą kala valstybės institucija žmogui, sumokėjusiam daugiau kaip 2072 eurus mokesčių. Tokių laiškų praėjusią savaitę, o ir anksčiau, turbūt gavo ne vienas lietuvis ar dar gaus. Tik taip visi jautriai reagavo. Lietuvių jau priprato, kad valstybė su jais elgėsi atžagariai, kaip pamatė. Jei nesvarbu, ar esi piktybinės mokesčių nemokėtojas, ar tik klaidą padaręs. Reakcija tokia pat. Bet nei valstybės vadovai, nei kitiems aukštiems politikams tai netrukdo aiškinti, kad verslas, tokiais atvejais bendrovių pavadinimai paprastai yra neminimi, yra blogas. Verslo, žinoma, yra ir visada bus visokio. Bet gal ir valstybė laikas būtų pasirūpinti savo elgsenos standartais. Na, o tai, kad šias 10 minučių pradėjome atostogomis, jomis gal ir užbaikime. Nobelio premiją už tyrimus ilgamžiškumo genetikos srityje gavusi profesorė Blackburn ką tik ištyrė, kad bent 6 dienų atostogos toliau nuo namų mūsų kūnui duoda ypač daug naudos. Pirmiausia, sveikatai. Tai mokslininkai įrodė žmonių kraujo tyrimais,
prieš ir po atostogų. Pasirodo, per atostogas slopinami genai, skatinantis uždegimą. Taip pat aktyvuojami genai, lemintis kraujo ląstelių atsinaujinimą ir atsparumą vėžiui. Negana to, atostogas aktyvuoja telomerazę, fermentą, kuris iš dalies atstato chromosomų galus telomerus. Senstant telomerai trumpėja, vadinasi, atostogos lėtina genetinį senėjimą. Gerų atostogų atostogaujantiems, o visiems kitiems pagalvokite ir jūs apie savo telomerus. Čia buvo Rimvydas Valatka. Atsisveikinu su jumis iki kito pirmadienio. Likite ir toliau su Žinių radiniu. Dešimt minučių su Rimvydu Valatka.